Sveiki, su jumis Robertas Maskevičius. Dabar trumpai papasakosiu apie kai kurias faktus, iš kurių aš sudariau išvadą apie iš ankstinį oro modeliavimą. Tai, aišku, patvirtina ir įvairiose puslapiuose esanti informacija, ir oficialūs saitai, puslapiai, kuriuose būtent rodoma ta technologija, dalina aiškinama apie tai, kaip daromi orai tam, kad sustabdyti dirbtinai sukurtą šiltnamio efektą. Patys sukūrė, patys liktai ir gelbė. Mūsų sąskaita. Aš dirbau Vokietijoje pašte, DHL sistemoje, vairuotojo ir vežėjo paštą. Mano maršrute buvo keli oficialų taškai, vienas iš jų buvo Vokietijos meteorologijos stotis, besirandanti Offenbacho mieste, šalia Frankfurto miestas, šalia kaip žalia Kauno Garliava, sakysim, jeigu kas nežino, tai maždaug taip. Ir kada aš paruošiau tos, ten dideli buvo paketai, pilni kažkokį dispausintų popierių, kada aš paruošiau tos paketus iškrovimui, buvo vienas ar du paketai praplyšę, gerokai praplyšę, ir matėsi lapai. Tiesiog bekeldamas aš pamačiau kažkokius tai brėžinius, ir kai praskyrio popierių, aš pamačiau daug lapų subražytų būtent juodą ant balto, spausdinta, tai siunčia mane elektroniniu paštu, kad kas nors nenuneštų šitos informacijos slaptos, sakau slaptos, nes būtent spausdinama jinai siunčiama taip yra saugiau šiuo atveju. Ir pamačiau va tokius brėžinius, kaip ir čia, parodytas oro srautas, kur judės vėjas, bet aš kalbu apie datas, kur buvo kalbama pavasarį, kada buvo parodytas visas oro judėjimo srautas jau vasarą. Tai yra tiksliai sustatytas scenarius, pagal kurį prisilaiko orų modeliuoti ir paskiau, jeigu ką, jį pakoreguoja. Todėl orai per prognozes, kada kalba per radiją arba yra puslapiai, internetiniai puslapiai, kuriuose rodoma informacija savaitėje prieki, dvi savaitės prieki, tai yra atspindinti tą informaciją, atspindima ta informacija, kuri buvo pateikta jau pagal padarytą scenarių, iš anksto paruoštą scenarių. Todėl netitinka tos prognozės, kada kalbama yra apie savaitę ar dvi priekį. Ir kada ateina diena, sakysim, kaip dabar sekmadienis, aš dabar įjungiau elektrėnus, ten liktai rašo, kad yra lietus. Iš tikrųjų, tų kritulių ten minimaliai, tik tai barsto kunigas. Ir parodyta visur, pavyzdžiui, žiūrėjau, ten kitus Lietuvos miestus parodyta visur, yra, kad apsiniaukė debesuota, nors iš tikrųjų daug kur išlindo saulė. Aišku, jinai buvo slepiama ir papačia bus nuoroda to filmo, arba jūs galite jau pasižiūrėti dabar, jis padarytas, kaip debesys lenka dviejomis kryptimis tam, kad uždengti Lietuvą. Kad visais įmanomais būdais uždengti dangų šį čia Lietuvoje. Kam tai daroma, pasakosiu dar kitose filmuose. O dabar tai, kas buvo suprojektuota, taip prasme, tas oras turėjo būti va toks ir išlindo saulė. Pirmadienį turi būti lietaus. Lietus bus padarytas iš pietryčių. Aš jums rodžiau va šitą vietą. Čia stipriai daromas debesusie. Ir galbūt jiems pasiseks kažkur tai palašinti ant Lietuvos, nes jam reikia dabar šitą vietą, šitą debesusie, matote, jinai varoma, stumiama tiesiog panašiai kaip fenų virš kiaušinienės, jūs pūstumėt kiaušiniai baltuotą, tai aš paskui palyginimui šitą efektą iš harpo nustatoma antena į tam tikrą vietą ir štai tie debesys pučiami ir jie slenka link mūsų. Mūsų Lietuva yra čia. Taigi, vienas sudaužytas, buvo toks raudonas plėmas, jisai sudaužytas, šalia Latvijos jis vis tiek važiuoja, nekeičia savo parametrų, virš Lietuvos neliko faktiškai nieko. Ir kritulių pas mumis nėra.
Ir kada žmonės kiti žino, kaip sustabdyti tą orų modeliavimą, įsikiša šios procesus, orų prognozės tampa klaidingomis. Todėl reikėtų, ko gero, vadovautis vis dėlto internetu, bet būtent šito puslapio, kadangi čia rodomas esamasis procesas, esamas laikas, 2 valandų bėgė, papačiai yra skalė, parašytas laikas. Ir tokiu būdu jūs galite šiek tiek tiksliau matyti, kas laukia mūsų artimiausiamis valandomis. Debesis dangumi juda nuo 50 iki 100 km per valandą, nors paviršė mes nejaučiame nei vėjo nieko. Tai yra keli orų sluoksniai, kurie dalinai valdomi dėka to, kad debesyse yra cheminių medžiagų, kurios pasiduoda elektromagnetinėms bangoms, radio bangoms ir galima jas stumdyti iš kosmoso, iš dangaus, nukreipinėti vieną ar kitą pusę, apdirbant tam tikrais dažniais. Žemėje vėjo nėra, o debesys, ypač naktimis, juda labai dideliu greičiu ir jeigu jie buvo kažkur tai pietuose, tai jau dienos metu po 12 valandų jie pasiekė maždaug šitą vietą. Gali net greičiau ateiti iki Lietuvos. Greitis labai didelis. Bet yra tokių, tarkim, prietaisų, kurie prarado, kaip ir čia, matote, praretina einančius debesis, išjungia lietų ir tuo pačiu padeda greičiau atsigauti žmonėms nuo žiemos tamsos, didelio šalčio ir drėgmės. Taigi tiek apie orus. Kam bus klausimų, įsiveskite į puslapį, įeikite į puslapį Google ir įsiveskite žodžius weather modification. Įsiveskite žodžius geoengineering. Ir ten matysite daug visokios informacijos, kuri yra oficialiai pateikta apie orų modeliavimą. O kaip sustabdyti tos procesus, pasakosiu kitose filmuose, kur kartas nuo karto jie išeis mano kanale. Ačiū, kad žiūrite. Su jumis buvo Smackevičius ir iki malonaus.